Bibliotekoje surengtame susitikime, į kurį susirinko gausus būrelis druskininkiečių, buvo pristatytos dvi knygos – Jurgos Tilingi egoistai, kurią autorė vadina stiliaus vadovėlių vyrams, bei Pauliaus knyga apie maistą ir gastronominę kultūrą dėl skonio ginčijamasi. Pauliaus Jurkevičiaus gastronomijos vadovas dėl skonio ginčijamasi Lietuvoje jau sulaukė pasisekimo. Elektroninių knygų šimtuke užėmė trečią vietą, buvo pakilusi ir į Vagos knygyno perkamiausių knygų šimtuką. Pora dažnai grįžta į Lietuvą, pasidalinti patirtimi, rengti vakarienes ar tiesiog aplankyti artimuosius bei savo namus Druskininkuose. Jurgai ir Pauliui Druskininkai sukelia nemažai sentimentų. Na, Druskininkai šiaip yra labai įdomus miestas, sudėtingas, sunkus, labai nepaprastas. Aš jame užaugau, gyvena mano tėvai jame, turime patys namus, mus traukia šitas miestas. Na, šiuo metu dar ir gastronominė jo kultūra tampa įdomi, dėl to iš tiesų dažnai grįžtame. Ir jūs pati 23 metus jau gyvenate Italijoje. Ir iš tikrųjų per tuos metus Druskininkai ypač pasikeitė. Ir ar dabartinis kurorto vaizdas būtų patrauklus italams išrankiems? Tarkim, Druskininkai yra miestas parkas, kuris yra labai nuostabus, gražus, gamta puiki. Architektūra, ypatingai ta išlikusi senoji architektūra, mus iš tiesų abudu labai jaudina, nes mes su Paulium pažįstami nuo, man buvo 5 metai, jam 6, kai mes turime Druskininkuose nuotrauką fontano fone. Na, o italai pirmiausiai ieškotų Druskininkuose virtuvės geros. Tai šitoje srityje dar mano miestas turėtų šiek tiek pasitempti. Mados ir gastronomijos žinovai negailėjo patarimų ir Druskininkams. Grožio restoraną užtenka. Tikrai elegantiški, išoriškai patrauklus, prabangus. Belieka kas? Belieka turinys. Tai, kas surašyta į valgiaraštį. Tai mano idėja visais laikais buvo, ypač jeigu restoranas yra ne sostinės centre, o kažkur kažkokia mažesnėme mieste, kad jis atspindėtų tos teritorijos virtuvė. Ir kokia tai galėtų būti virtuvė, būtent Druskininkams? Tai galėtų būti, tarkime, grybų virtuvė. Įsivaizduokit, kad Lietuvoje nėra iki šiol restorano, kuris specializuojasi grybų virtuvėje. O tai ne vien tik yra liepa, rugpjūtis, rugsėjis ir spalis, bet tai yra daugybė grybų pavidalų, daugybė patiekalų, kurie būtent ir traukti iš tikrųjų ir prancūzus, ir italus, ir vokiečius. Nes, tarkim, paviračių kilogramas Romoje kainuoja 17-18 eurų, o baravyko apie 30. Tai mes čia turim auksą, kurio nemokam pateikti. Kai atvažiuojam, tas tai gal Liepos mėnesį, paviračių pilni miškai, bet restoranai kažkaip neskuba, nes visą šiuos vis paradėjom savo komentaruose. Nelaukit miškai pilni grybų. Iš italų turėtų pasimokyti sakyti teisybę į akis ir pergyventi galbūt ir labai nemalonų dalyką, kai kažkas tau pasako ne, kai kažkas tau pasako tai, kas yra labai nemalonu, bet čia ir dabar, šią minutę, ne per kitus žmonės, ne vėliau, ne po 10 metų atkeršyje arba susuveda sąskaitas, o tiesiog viens du išsiaiškina, toliau vėl paspaudžia rankas ir gyvena toliau. Palinkėčiau Druskininkam toliau klestėti. Nes iš tikrųjų mes, kai prieš 20 turbūt metų įsigijom čia namus, tai visi iš mūsų juokas sako, kai jis važiuoti tą sugrįvusį miestą apleistą, matėm, kas atsitiko, atsitiko taip, kad miestas tapo tikrųjų elegantiškas, pašnus. Na, kai kur jau sako, gastronomija šiek tiek reikėtų pakelti. Tai tiek. O iš tikrųjų, kuo jūs Roma taip patraukė, kad jūs nusprendėte ten savo gyvenimą kurti? Konkrečiai Romoje. Roma, Italija. Šiaip Italijoje mes esame gyvenę Turine. Mūsų dukra Barbora, kurie šiuo metu 19 metų yra gimusi Toskanoje. Vis tik tai mes, mūsų gyvenimas susikoncentravo Romoje.
pačiame pasaulio centre, neveltui sakoma, visi keliai veda į Romą. Na, tokie abu esame labai ambicingi. Norime būti turtingi ta prasme, kad patys pirmieji sužinoti apie visus pasaulio įvykius mes ir perteikti tai Lietuvai. Na, ir nėra geresnio pasaulyje taško kaip Roma. Ten mes priklausome žurnalistų asociacijai, kurią pakliūti buvo labai sudėtinga. Paulius pirmasis, aš po daugelio metų tik tai su daugybė savo straipsnių bagažų Lietuvos spaudai ir įvairių konkursų. Tuo labai didžiuojamės iš tiesų ir tai yra mūsų didžiausias turtas. Aš rašau tai, ką aš galvoju, tai, kas man rūpi ir tai, ką manau esant reikalinga pasakyti. Kadangi iš kitos pusės, kai esi šiek tiek toliau, iš toliau geriau matosi, aš tai visada galvoju. Mes patys Italijos jaučiam, kad jau nebematom, nes esam ten, o matom Lietuvą. Žiūrėjau, kompromisų jokių sėkmingomis nėra. Ir iš tikrųjų, kai kurios jau buvo daugiau sėkmingos, tarkime, alyvuogių aliejaus vadovėlį, netapo bestselleriu, nes tokia techniška knyga, o žmonės neturi laiko gilintis. Pirmoji knyga Staltiesės ritmas beveik ir tapo bestselė, nors nereklamuota ir nepasėjo nedaryta. Ši knyga ir neblogai perkama, gal dėl to pavadinimo tokio, na, šiek tiek provokuojančio. Autoriai lietuviams linkėjo labiau mylėti save ir keisti požiūrį į gyvenimą, išmokti juo džiaugtis, kol ne per vėlu.